Marijonas kviečia. Labadiena, šiame nuostabiame radijoje Marijus Mikutavičius ir šalia manęs, ar priešais mane, yra sena, pažįstama, bet ne taip dažnai matoma. Žurnalistė Nemira Pumprickaitė. Labas, Nemira. Labas, Nemira. Mes, kaip minėjau, seniai pažįstami, susipažinom kokiais 90 gal antrais, kai aš jaunas žurnalistas atėjau atlikinėti į Lietuvos televiziją praktiką ir Nemira tuo metu buvo absoliuti žvaigždė, nes dirbo Vakaro žiniose, ar Vakaro žinios tuo metu buvo pats populiariausias? Taip, tuo metu buvo labai populiarios. Taip, tuo metu jos buvo labai populiarios ir mano kolega ir kursokas Darius Lukoševičius jas tada sukūrė ir va tada mane ten pasikvietė į jas dirbti. Bet tu visai atėjai ne praktikos atlikti, o aš labai gerai atsimenu, kad tuo metu Vakaro žiniose dirbo tavo kurso draugas. Cibas. Taip. Ir aš tada atsimenu, jis buvo beprotiškai smagus ir labai taip kažkaip nestandartiškai mąstantis. Ir aš vieną dieną, kaip dabar atsimenu, paprašiau, sakau, tu galėtum atsivesti tokį patį kaip tu? Nu, kokį jis man sako? Sakau, tokį va kaip tu, kaip va taip va toks, šiek tiek keistas, šiek tiek netaip mąstantis tradiciškai ir su labai sveiku jumoro jausmu ir apskritai, nu, žmogus, su kuriuo labai smagu dirbti. Sakau, va tokį gali atsivesti ir jis atsivedė tave. O, čia toksai per užuolankas visai ir komplimentas gavus. Aš tam atsakysiu, aš irgi tada, tiesą sakant, suspindėjau simpatiją tau ir dėl to turėdavau dar ginčyti su savo amžino atilsį seneliu, nes visą laiką ant tojas pykdavo, nes tu per garsiai kalbėdavai. Per greitai, jo. Jis būdavo šiek tiek priekurtis ir sakydavo, kodėl ne tai beria, nu kodėl aš nieko negiržiu, aš taip toliau. Bet tu niekad net nepradėjai lėčiau kalbėti. Aš netgi ir dabar sulaukiu tokių priekaištų. Aš labai stengiuosi lėtinti savo kalbą, bet visai neseniai vieną kartą, va čia prieš kokius kelis mėnesius tarp durį poliklinikos durų, aš susidūriau su garbaus amžiaus dama, kuri man lyg ir bandė praeiti, o paskui atsisuko ir pasakė, lėčiau kalbėkit. Taip griežtai ir taip net pirštų dar mostelio. Ir aš supratau, kad man iš tiesų tą reikia daryti. Aš labai stengiuosi. Bet problema yra ta, kad aš jeigu pradedu lėtinti, aš pametu minties eigą, siūlą patį. Tavo smegenys labai greitai veikia. Man kažkaip norisi greitai viską pasakyti. Jeigu aš pradedu lėtai kalbėti, man sulėtėja kažkaip pats, aš pamirštu, apie ką aš kalbu. Ir man kažkaip neišeina. Nors aš labai labai stengiuosi ir suprantu, kad ne visi žmonės gali suprasti greitą kalbę. Ir mama man tą patį sako, kad aš privalau kalbėti lėčiau. Žodžiu, aš stengiuosi iš visų jėgų, bet man ne visada pasiseka. Aš manau, kad tu nesistengęs, jau jeigu užsitarnavai savo vardą, savo greitą kalbę, vadinasi, tai nėra viskas blogai. Bet jeigu žmonės nesupranta, tai reikia. Ne, visi gal žmonės nesupranta. Gerai, Nemira, tu baigėjai išsimokslinės žurnalistikos specialybę Vilniaus universitete. Taip. Ar galiu pasakoti, tai buvo dar sovietmetis, kai tu mokėsi. Ko žurnalistų tuo metu mokė? Kas tai buvo per mokslas? Labai geras klausimas, ko mus mokė. Aš, tiesą sakant, aš nežinau, ko mus mokė. Man dabar sunku taip įvardyti, ko mus mokė, nes tuo metu, kai mes išėjom baigę žurnalistiką, tai man atrodė, kad mes esame absoliutus diletantai. Mes prie visko šiek tiek prisilietė. Šiek tiek prie ekonomikos mokslų, šiek tiek prie kultūros, šiek tiek prie kažkokios žurnalistikos teorijos. Iš principo, daug visko buvo šiek tiek, bet nieko konkretaus. Bet kita vertus, ko gero, žurnalistai tokie ir yra. Jie turi daug ką nutuokti, bet jeigu jau nesigilini kažkokią vieną sritį konkrečią, tai tada jis iš tiesų toks savo šiškas diletantas. Aš žinau, apie ką tu kalbi, nes mes atsimenu, kai mokėmės, tai mes irgi, kada eidavom į to centrinius rūmus, pas istorikus arba literatus, į mus visą laiką žiūrėjo visi kaip į tokius žiapliausius. Maždaug, ai, čia ateina žurnalistai. Laisvos profesijos atstovai. Taip, maždaug iš jų tarsi kaip iš neįgalių, daug nepareikalausi, bet šiek tiek gal galima kažko jiems įdėti į protą. Iš tiesų, taip ir yra. Mes iš tiesų, aš dabar pagalvoju, kad ko konkrečiai mane išmokė, kažkokia buvo, aš jau nekalbu apie tas sovietinės disciplinas, kaip partinė tarybinė žurnalistika, pavyzdžiui. Kažkoks siaubas. Ko mus ten mokė? Ir to niekada gyvenime neprisireikė. Niekada. Ar tu jautei vis dėl to, kad tai yra tavo pašaukimas? Man atrodė, ar tai buvo ta specialybė, kurios tu iš tikrųjų labai siekė, ar tiesiog taip sukrito aplinkybė? Aš tiesiog nežinojau, kuo aš daugiau norėčiau būti tuo metu.
man atrodė, kad žurnalistikai, va būtent dėl to tokio laisvumo, tokio neakademiškumo, kai nereikėjo mokytis kažkokių konkrečių, labai griežtų disciplinų, čia toks šiek tiek laisvas menininkas jau teisi visą laiką. Ir studijos tokios buvo, ir aplinka tokia buvo, ir va tas labai tuo metu vežė, ir man tas labai patiko. Gerai, bet ar tu buvo tavo ambicijos, kad tu įsivaizdavai save, kad aš būsiu, pavyzdžiui, kokia karo žurnalistai ir siūsiu nuostabius reportažus krovinu veidu tenai stovėdama šalia bombos duobės. Sovietmečių jokio karo nebuvo, gerai, nepamiršk, kur mes gyvenom. Gerai, buvo tokį vaigą. Tuo metu mes ten buvom kažkokie patys geriausi, nuostabiausi, mums niekur neleido važiuoti, jokio karo pas mus nebuvo, mes kovojom už taiką ir kūrėm socializmą su komunizmu. Ir aš tikrai neturėjau tokių minčių ir aš apskritai neturėjau kažkokių labai didelių profesinių ambicijų. Man tuo metu atrodė, noras studijuoti yra puikus, aš pasiekiau studijų ir tada jau, kai pradėjau mokyti, tai toks žurnalistikos mokslas tais laikais man dabar, kaip žiūrint iš per tiek metų į praeitį, man atrodė daugiau ne kaip mokslas, bet kaip toks kažkoks studentavimo gražus metas. Tai aš tai prisimenu ir lygiai taip pat. Taip, tai pats gražiausias dalykas. O tu gera studentė buvai? Žinai, aš buvau visai nieko savo studentė, vien todėl, kad... Sau tai taip, bet dėstytojams. Ir dėstytojams taip pat. Nes... Kažkaip taip mano gyvenime yra atsitikę, kad žmonės apie mane galvoja geriau, negu aš iš tiesų esu. Ir, na, kaip pavyzdys, kai aš mokiausi vidurinėj mokykloje, mane pakvietė, o tiksliai mokslai tai yra siaubas mano gyvenime. Ir tada buvo ir dabar susiskaičiuoti, o jau chemija tai iš vis kažkas nesuvokiamo. Ir aš atsimenu, mane pakvietė prie lentos, tuo metu mokyklos direktorius, jisai dėstė mu chemiją, jisai pakvietė mane ir sako, ten dėstik pamoką. Nei iš tos pamokos skaičiau, nei aš ką nors supratau. Ir aš atvirai prisipažinau, kad aš nemoku. Jis pradėjo juoktis. Kartu su juo juokėsi visa klasė, nes visi žinojo, kad aš nemoku, o jisai juokėsi todėl, kad jis netikėjo. Žodžiu, bet kadangi aš iš tiesų nesugebėjau parašyti jokios formulės ir nieko nepaaiškinti, tai man liepė sėsti, tai jisai, aš atsisėdau ir po pamokos, ten kažkokiu būdu prasibroviau iki žurnalo pažiūrėti, ar pylė man tą neigiamą pažymį. Tuo metu buvo 5-balė sistema ir ką tu manai, man buvo parašytas 4. Už tai, kad aš pasakiau, kad nežinau. Tai va taip aš ir studijų metais. Kažkodėl dėstytojams atrodė, kad aš esu kažkokia patikima studentė, nors aš iš tiesų ne visada buvau patikima. Toli gražu. Aš netgi buvau grupė seniūnė ir sugebėjau atnešti, kursas buvo mažas, 40 žmonių. Mūsų grupėje buvo tuo metu, jau gal čia buvo 3, koks kursas buvo kokia likę, gal 17. Ir sėdėjo mažiau negu pusė iš tų 17. Aš atnešiau sužymėto absoliučiai visą kursą. Visa grupė. Dėstytojas man sako, o tuo metu, bet aš nešiau taip, kad durys būtų atsidarytos, jau atidarytos ir galima, nebūtų galima suskaičiuoti. Jis man sako, ar jūs įsitikinus, kad čia tikrai jūs dalyvavo? Dėstytojai buvo tuo metu, tikrai buvo puikus dėstytojai, su sveiku jumoro jausmu. Aš pasakiau, kad aš nesu visiškai įsitikinus, bet dabar mes nebegalėsim patikrinti, nes jau kai kurie išėjo. Tada jisai šyptelėjo ir pasirašė, da, kad visi atseit dalyvavo. Tai aš dabar galvoju, tai normaliai jis irgi turėjo mane jau tuo metu įsidėmėti ir pasakyti, kad šita tai sukčius yra geras. Bet ne, niekada ne, tai nesižymėjo. Kaip tik jis pagalvojo, kad tu labai sąžininga. Kaip aš galiu būti sąžininga, jeigu jis matė, kad sėdėjo mažiau negu... Ir jeigu yra net 20 nėra, tai galima pusę suskaičiuoti turbūt, ar ne, jis jau netoks kvailas. Klausyk, Nemira, tu jis pavardinsiu televizijos laidas, kurias esi dirbusi. Vakaro žinios, aktualus interviu, ryto ratas, vedėj žinias vienoj televizijoje, raudonoji linija, karštoji linija, aktualus interviu, savaitės įvykių to 5, savaitė vedėj ir taip toliau. Tu pakeitėj kokias 3, nežinau, 4 televizijas. Tu dar nepasakai, kad pradėjau aš karjerą nuo sporto studijos. Jo, ar tu pradėjai tarsi sporto žurnalistė, bet tau buvo tenai per ankštą ir tu tiesiog norėjai kažkur prisiliesti prie politikos, kas tau atrodė, kur kas įdomiau. Aš nemanau, kad tai man buvo labai ankšta. Tiesiog, kai esi žmogus jaunas, tai visą laiką tau atrodo, kad tu gali daugiau, negu iš tiesų gali. Ir tiesiog aš sporto žurnalistikoje pradirbau, dabar aš nebepamenu gal kokį 6 metų, gal daugiau. Ir aš taiga nusprendžiau, kad gal būtų gerai kaip nors dabar jau kur nors kitur padirbėti. Ir kaip tik tuo metu, kaip jau sakiau, mano kolega tuometinis ir buvęs kursokas, Darius Lukoševičius, kaip tik ties vakaro žinias sukūrė. Taip aš jas ir patekau, vien todėl, kad man atrodė, kad aš galiu daugiau negu sportas. Bet
Tai nereiškia, kad aš tikrai tuo metu galėjau daugiau. Gerai, Nemira, padarom čia šiek tiek pertrauką ir mes po pertraukėlės grįžtame į studiją. Nemira Pumperickaitė, Žinių radija. Marijonas kviečia. Žinių radijoje aš Marijus Mikutavičius ir mano pašnekovė Nemira Pumperickaitė, žinoma žurnalistė, bet ne tik žurnalistė, ir mes dabar paliesime vieną iš tavo biografijos etapų, kai tu staiga persimėtė į žurnalistikos, galima vadinti, kaip kas vadina, į priešingą barikadų pusę ir pradėjai dirbti vyriausybėje. Tai buvo 2000 metai ir tu nešiai kudašių dirbti su susisiekimo ministru tuometiniu Gintaru Striauka. Kas yra? Kas atsitinka? Kas pasidaro taip nuobodu žurnalistikoje? Ar tu ieškai iššūkių, ar tu ieškai didesnių pinigų, kad tu tiesiog iškeiti idėją, nušviesti, kovoti, kalbinti politikus ir tu išeini tiesiog su jais gyventi? Čia matyt tas pats atvejis kaip ir pirmo atveju, kai sporto žurnalistikoje aš jau nusprendžiau, kad jau labai daug padariau ir reikia dabar kažkokių praplėsti savo matymą visą, nes jau vien sporto apsiriboti negerai, reikia eiti į informaciją. Tai šiuo atveju buvo kažkas panašaus, kai aš nusprendžiau, kad dabar jau informacijoje irgi padirbėjau pakankamai ir jeigu jau yra toks pasiūlymas eiti padirbėti ministerijoje su vyriausybės kažkokiais ministrais, tai vėlgi yra tam tikras kažkoks įdomumas, kažkoks naujumas ir reikia eiti pamėginti. O gal čia bus visai įdomu. Jeigu kalbėtumėme apie pinigus, tai aš atsimenu, kad atvirkščiai, tuo metu vyriausybei mes mažiau gavom, negu kad, nes mes išėjom kartu su Lukoševičium tuo pačiu. Ir jis išėjo į ūkio ministeriją berods, o aš nuėjau į susisiekimo ministeriją. Ir iš tiesų tuo metu mūsų atlyginimai buvo didesni televizijoj, negu, nes mes turėjom ir žinių laidą, ir dar turėjom pokalbių laidas darėm. Tai, ta prasme, bendra suma tikrai buvo didesnė. Gerai, tai okei, pinigai neveikia. Ne, šiuo atveju neveikia. Veikia ambicija, kad tu... Įdomu, buvo labai įdomu. Gal dabar aš ten kažkaip irgi padarysiu kažką labai įdomaus, svarbaus, ir, nes šitoj jau kaip ir buvom tokie, jau kažkokį užsitarnavę autoritetą, jau kaip ir buvom žinomi, kaip žinių vedėjai, kaip žinių gamintojai galų gale, kaip pokalbių laidų daryto ir vedėjai, ir tuo metu tų laidų reitingai buvo pakankamai aukšti, kaip ir buvom, lyg ir atrodė, jau kažko pasiekėm. Ir dabar atsirado va toks pasiūlymas, kuris atrodė, o gal ir ten galim kažką nuveikti. Na gerai, o ką tu įsivaizduoji, ten galima nuveikti, būnant ten, sakysim, kokie atstovų spaudai? Galima turėti labai daug informacijos visų pirma. Kurią paskui gali panaudoti, kai grįši vėl dirbti žurnalistinį darbą? Nebūtinai panaudoti, kai grįši dirbti žurnalistinį darbą, bet daug žinoti visada yra labai gerai. Bet kur gali pasinaudoti? Bet tai tam nėra potekstės, kad aš tai galiu panaudoti savo, sakysim, kažkokiem tai merkantiliškiems tikslams. Ne taip. Tiesiog daug žinoti. Man, pavyzdžiui, patinka daug žinoti. Kaip, ką reiškia daug žinoti? Man patinka, kai aš ateinu su kažkokiais žmonėmis pokalbyje, pradedu dalyvauti ir aš galiu su jais kalbėtis, nes aš irgi šitą apie tai žinau. Tai šiuo atveju, bet žinoti ir galvoti, kad žinai, yra ne tas pats. Tai kai tu žinai, tai tu turi skaičių, faktų, tu žinai taip. Iš tiesų, o ne tiesiog tau atrodo, kad tu taip dabar labai populiaru. Gerai, ir tai pasiteisino, sakysim, ar tas darbas iš tikrųjų buvo įdomus? Be abejo. Jisai susisiekimo ministerijoje pati pradžia nebuvo įdomi. Prisipažinsiu, visiškai net neįdomi. Nes aš tuo metu nelabai ten nuėjus, aš įsivaizdavau, kad čia gali būti įdomu, bet aš nelabai įsivaizdavau, kaip man tą ten viską daryti. Bet aš buvau įsitikinus, kad tas žmogus, kuris kviečiasi, tai jis tai žino, ko iš manęs nori. O jis pasirodo nevelnio, nežinojo, kam aš jam reikalinga, bet jis žinojo, kad tokia pareigybė reikalinga. Jo, taip reikia. Ir kiti turi, žiūrėkite. Taip, ir taip reikia. Ministras turi turėti atstovą spaudai. Ir taip paaiškėjo vienas ministras, kuris labai greitai dėl interesų supainiotų pasikeitė, atėjo kitas lygiai taip pat. Taip, jis irgi kažkaip toks įspūdis, kad nelabai suvokė, kokią užduotį man turi duoti. Aš irgi kažkaip iniciatyvos nerodžiau, nes tuo metu nelabai žinau, už ko griebtis. Ir apskritai gerai taip pat sėdi vegetuoji, tau atlyginti man moko. Bet tai labai keista, nes tu visą laiką, aš irgi visą laiką kažkaip naiviai įsivaizduoju, kad gerai, mano gyvenime gali būti kažkas tai neplanuota ir mano gyvenime gali būti kažkas nedisciplinuota ir nepaaiškinama. Bet jau ten, tuose valdžios ešalonuose, ten viskas turi būti, kiekvienas centas suskaičiuotas, jis turi būti pragmatiškai išnaudotas ir žinoti, kad kam tai darai. Ir tu dabar
man greuni visą tą valstybingumo, tą gražų paveikslą, nes tai yra tiesiog kartais vegetacija. Žinai kaip, tu labai gerai sakai, turi būti, bet tai nereiškia, kad taip ir yra. Ir iš tiesų labai daug viskas priklauso nuo galvos. Visas kolektyvas, visas veiksmas tame kolektyve, visa atmosfera ir visas darbas tikrai priklauso gerai, nuo galvos. Gerai, bet jūs bendraudavot maždaug, kai tai tada sakydavot, ministrė, ką man dabar daryti? Duokit man užduotį, duokit, aš noriu jausis reikalinga. Žinai, aš dabar negalėčiau pasakoti, net nenorėčiau pasakoti, nes tai liečia ne tik mane, bet ir kitus žmonės, kokie būdavo mūsų pokalbiai, bet jie tikrai nėra tokie, apie kuriuos reikėtų dabar čia pasakoti, kaip apie kažkokius darbinius pokalbius. Nes tai iš tiesų jie... Tai nebuvo darbas, pavadinkim taip. Nes viena pusė nežinojo, ką daryti, o kita pusė per daug nesistengė. Tokia buvo pradžia. Kaip pradžia? Čia pradžia. Tai. Ir tada premjeras Algirdas Brazauskas. Tada aš jau, tuo metu aš bedirbdama ir beje, tada tuo metu buvau pakankamai daug kritikos iš savo adresų išgirdau. Nes tuo pačiu metu aš dar turėjau Lietuvos televizijoje tokią trumpą laidelę, aktualus interviu 15 minučių. Interesų konfliktas. Taip. Kaip ir interesų konfliktas. Aš beveik nekviesdavau, ne tai, kad beveik, bet visai nekviesdavau, netgi jeigu gerai atsimenu kažko iš susisiekimo ministerijos srities, bet nepaisant to, vis tiek žurnalistas. Ir aš dabar suprantu, kad tai iš tiesų yra interesų konfliktas. Negerai. Bet baisiausia, kas buvo, kad mes buvom, ten labai nedaug buvo jau likę to darbo. Ir aš išleidau savo kolegą, mes tuo metu dirbom su Aurelijum Katkevičium. Jisai padirbo kažkokį laiko tarpą, mes ten turėjom keistis kažkiek laiko, aš jį išleidau ir tada liko jau tik man tas darbas. Ir jis išvažiavo. Ir nebebuvo ką daryti, aš turėjau pabaigti. Kaip kitaip. Yra sutartis su televizija, turi pabaigti, tu tą žmogų išleidai. Ir va tuo metu aš kaip tik gavau pasiūlymą iš premjero, aš pasikviečiau į laidą jo patarėją. Jis atėjo pas mane į laidą ir pakvietė mane dirbti pas premjerą. Ir tada aš nuėjau į susitikimą. Kažkaip labai greit viskas ten įvyko. Ir aš taip supratau, kad esu kviečiama, iš tiesų tinku. Ir tada aš vėl dar kurį laiką negalėjau eiti, nes turėjau pabaigti tą suprantu. Darbą. Gerai, tai atstovas spaudai, kas tai yra šiaip bendrai apibrėžus? Ar čia yra tada, kada politikas tingi kalbėti, arba jisai dėl kažkokių priežasčių yra neįgalus kalbėti, ir tada jisai ištumė tave, kad atlaikytum visą audrą? Ne, visai ne. Aš manau, kad jisai visada yra įgalus kalbėti, bet tiesiog yra, visų pirma, aš manau, kad atstovas spaudai tai yra būtent ta jungiamoji grandis su žiniasklaida šiuo atveju beveik visą laiką. Ir aišku, ne tik su žiniasklaida, bet daugiausia tai yra darbas su žiniasklaida. Ir vienas dalykas, yra daugybė tokių smulkių klausimų, dėl kurių neturėtum premjero arba ministro vesti prieš kamerą, atsistoti, jeigu žmogus nori patikslinti. Dar tada klausimas prieš tai, kaip greitai išeisim vėl į trumpą pauzę. Ar tu susigadinai santykį su žurnalistų brolyje? Aš jų negadinau. Bet mačiau kai kuriuos, kuriem net apatinis žandikaulis virpėjo iš įsiūčio mane vaikantis koridoriais. Mačiau ir tokių. Bet tai nereiškia, kad taip sugadinti santykiai, kad šiandien aš tais negaliu kalbėti. Bet sakysim, ar galima sakyti, kad šiek tiek laikė tave tokiu atskalūnu? Be abejo. Ir tu dėl to pergyvenai ar nelabai? Žinoma, kad man buvo nemalonu. Ką reiškia nelabai? Taigi negali būti toks atsiribojęs nuo viso pasaulio. Aš apskritai norėčiau su visais draugiškai gyventi. Gerai, čia nebėra priskaitę žinių radijų studijoje. Po pertraukėlės grįžtam į pokalbį su ja. Marijonas kviečia. Mes turime savo studiją, Nemirą Papiriskaitę, žurnalistę, kaip visada švyčiančią savo entuziazmų ir optimizmų. Ir mes palėtume tą temą, kai Nemira nuo savo žurnalistinių barų perėjo į darbą vyriausybėje. Tu suformulavai, kad iš esmės norėjai daugiau žinoti, tiesiog norėjai daugiau informacijos. Ar tu jos gavai? Gavau. Ir todėl buvo labai sunku, kai po 10 metų darbo valstybės institucijose, valstybės tarnybose su ministrais, premjerais ir netgi mūsų bendrų pažįstamų Seimo pirmininko Arūnu Valinsku labai trumpai, baigėsi visą tai. Natūralu, nes aš visą laiką buvau tas vadinamasis politinio pasitikėjimo pareigūnas, o tai reiškia, kai mano vadas netenka posto, aš automatiškai netenku to posto. Tai va tada jau, kai su Arūnu Valinsku aš netekau to posto ir tada aš kažkaip likau be darbo, be jokio darbo ir tuo metu man atrodė viskas absoliučiai neįdomu. Tas mano, nes aš supratau, kad visa tai, prie ko aš prieidavau, prie to grifo visiškai slaptai,
prie šiaip daugybės tokių užkulisinių žinių, kurios kitą kartą jos nebūtinai turi. Tai nereiškia, kad tai buvo žinios, kurios kenkia valstybei ir todėl buvo daromi kažkokie blogi darbai. Ne, gink dieve. Tai reiškia, kad tiesiog buvo tai, kas, na, kai vyksta, pavyzdžiui, kažkoks klausimas, jos svarstymas, tai daugybė juk yra paruošiamųjų dalykų ir va visą tą tu žinai. Tai visa šitas žinojimas, kai aš baigiau visą darbą valstybės tarnyboje, smogė atbulu galu. Aš supratau, kad aš nieko nenoriu dirbti, nes aš viso to nebeturėsiu. Aš nebežinosiu va tos visos valstybės informacijos. Tu čia kaip narkotikas kažkoks. Taip. Ir man tada buvo labai... Tai tu galėjai griebti kokį nors papkę ir kaip koks naudinas. Ne, aš tiek daug nežinojau. Tikrai ne. Tai nereiškia, kad aš žinojau kažkokių labai didelių valstybės paslapčių, kurios būtų čia sugriovusios Lietuvą, kažkieno gyvenimą. Gerai, bet sakysim, gerai, bet ar būdavo, nu gerai, normalu, žmogiškos intrigos, politikoje, kaip ir žmonių gyvenime šiaip yra, bet buvo tokių dalykų, kur, sakysim, pusę lūpų visi žinojo, kad vyksta negeri dalykai. Bet tu negali to kalbėti. Būdavo? Kažkiek būdavo. Kažkiek būdavo. Ir tu visą tai žinai, ir sakysim, Nemira, ar tu kada nors galvojai, kad tai galėtų kada nors virsti, pavyzdžiui, memuarais, ten, žinai, ten gyvenimas Brazausko šešėlyje, žinai, valdžiaus paunksme, Nemira Pumperickaitė. Kad tu parašytum knygą, pavyzdžiui, ar tau nėra, kartais nebūna, kad kai tu žinai, tau knieti pasidalinti tuo? Žinai kaip, aš turiu tokį vieną draugą, kuris man sako, kad aš privalau tiesiog rašyti knygą. Aš žinau, kad aš jos nerašysiu. Tu dabar tai nepažadė, kad jie parašysi, nes tai nužudys. Ne, aš jos tikrai nerašysiu, šitą aš galiu pažadėti. Kodėl tu nerašysi? Tam yra labai aiškios dvi priežastys. Pirma priežastys yra ta, kad aš absoliučiai nemoku rašyti. Tai yra... Aš parašysiu. Aš esu ta žurnalistas, kuris gali kalbėti, gali daryti, dirbti televizijoje, man taip atrodo. Aš nežinau, yra tokių, kurie taip negalvoja, aišku. Bet... Tą dar aš galiu daryti. Aš galiu radijoje dirbti, man atrodo. Ta prasme, aš galiu kalbėti. Bet kai man reikia parašyti, aš kankinuosi beprotiškai. Todėl, kad aš galiu susirinkti be galo daug informacijos, bet išguldyti ją taip, kad būtų įdomu skaityti. Gerai, bet tu gali pasitelkti ką nors į pagalbą, žinau. Gerai, jeigu šita priežastis netinka, tada dar yra viena kita rimtesnė. Kokia? Dar rimtesnė. Tuo metu, kai tu su kažkuo dirbi ir tave pasikviečia kaip žmogų, kuriuo kažkuria prasme pasitikė. Tai nesvarbu, ar ta žmogus dar gyvas šitoj žemėje, ar negyvas, ar jis dabar kažką dirba, ar jisai jau nieko nebeveikia, ar jisai sėdi, ar jisai dar kažką veikia. Bet kažkuriuo etapu, kai tave pasikvietė dirbti, tavim pasitikėjo. Tai man atrodo, kad aš neprivalau iš to uždirbinėti. Tiesiog tai būtų niekšiška tavo... Mano požiūriu, man taip atrodo šiandien. Ir aš nemanau, kad aš pakeisiu savo... Bet aš, pavyzdžiui, atsimenu, berods Valdas Bartasevičius toks Lietuvos ryto. Jis buvo atstovas spaudai Valdo Adamkaus ir po to jis parašė knygą. Jis dirbo pati. Taip, bet jis parašė tokią gražią knygą. Tai... Jo, tai va, kas yra bėda su tom knygom? Nes paprastai, jeigu ją rašai, tai tada būk jau niekšelis ir nesisteng būti diskretiškas. Arba jeigu tu ją rašai taip visą nugludintą ir... Iš puoselėta tada jinai niekam neįdomi. Jeigu tu ją rašysi tokią, kad ką visi žino, tai nėra prasmės ją rašyti. Taip, būtent. Jeigu tu nori parašyti daugiau, tai tu ne visada gali pasakyti tą, ką tu žinai. Ir aš, pavyzdžiui, taip įsivaizduoju, kad jeigu žmogumi kažkada pasitikėjo, tai jisai tą pasitikėjimą turi išlaikyti visą gyvenimą, nepaisant kokiuose santykiuose buvo su tuo žmogumi iš pradžioje ir pabaigoje. Galbūt pabaigoje tektų ir kažkaip susipykti, ar dar kaip nors. Bet tai nereiškia, kad aš uždaręs duris įsiutęs dabar tau pakenksiu. Aš taip nemoku, man taip neišeitų. Ir aš galvoju, kad aš, o jeigu parašyti va tokią gerą, gražią knygą, tai tada aš galvoju, kad aš juk prie tos pirmos priežasties grįžtu. Aš nelabai moku rašyti. Tai ir va dėl tų dviejų priežasčių aš manau, kad aš nerašysiu. Man smagu žinoti, ką aš žinau. Bet to nebūtina žinoti visiems. Gerai, aš manau, kad tai yra labai stiprus ir labai sąžiningas bruožas ir tik tai dėl to sveikinu, nors šiaip gaila, aišku, kad kažkur tai nueisi į užmarštį. Ar kada nors tu pagalvojai, ar tau buvo svarbu, kai tu dirbai, sakysim, ten vyriausybėje, ar tau buvo svarbu tavo politiniai įstikinimai ir tų žmonių, kuriems tu dirbai politiniai įstikinimai? Ar tu iš viso, sakysim, turi kokias nors politinės aiškias pažiūras, kurių tu nebijai deklaruoti? Aš manau, kad aš turiu pažiūras,
bet tai nereiškia, kad aš dabar labai norėčiau jas čia viešai deklaruoti dėl labai paprastos priežasties, dėl savo dabartinio darbo. Todėl, kad jau dabar aš labai išgirstu, kad jeigu aš dirbau su socdemais, tai dabar esu koks tai socdemų ruporas, nors taip toli gražu nėra. Ir kiek aš žinau, socdemai nėra sužavėti daugumą mano darbų. Tai dėl tos priežasties aš dabar čia nenorėčiau tau pasakoti, kokie mano yra politiniai įsitikinimai, bet aš juos turiu. Bet tu sulauki priekaištų, kad tu maždaug palaikai vieną ar kitą pusę, nes žmonėms taip atrodo. Visą laiką, nes taip, ir kas įdomiausia, kad aš sulaukiu iš abiejų pusių. Ir kairieji, ir dešinieji randa būti nepatenkinti kuo iš mano darbo. Ir tai aš galvoju, kad tai yra man šioks toks pasiteisinimas, kad aš galbūt ir bandau tą vidurį išlaikyti ir neparodyti labai. Tai labai sunku, nes žurnalistas toks pat žmogus kaip ir visi. Ir žmonės, jeigu vieni mėgsta braškes, o kiti šampaną, tai nieko nepakeisi čia. O tai taip ir su pažiūrom. Jis irgi turi tą žmogus pažiūras, nepaisant to, kad jis yra žurnalistas, ar jis yra pardavėjas. Bet tik tai, kad visą laiką norisi išlaviruoti taip, kad būtų abi pusės išklausytos. Ir vis tiek nepaisant to, kad tu klausai abi pusės, tu vis tiek esi žmogus ir jaučiasi taip tavo požiūris į tą taip vieną ar kitą reiškinį. Tai aš manau, kad per tai ir jaučiasi. Ir todėl vienu atveju vieni būna labiau nepatenkinti, kitu atveju kiti. Tai kažkuria prasme, man lyg ir toks savo pasiaiškinimas, kad gal tas kelias toks ir yra lyg ir per vidurį įėjimas, kad nei vienų, nei kitų, nei užgauti, nei kažkaip pasmerkti, nei išaukšti. Ar yra politikų, kurie laiko tave priešę ir, sakysim, absoliučiai aiškia jų kažkokia tai opozicionierė, kurie net neina į laidą su tavim, neduoda tau interviu ir atsisako su tavim bendrauti? Yra. Yra? Yra. Tu jų neįvardinsi? Aš kaip nervina tas to. Nes tai liečia ne mane vieną. Tai suprantu. Liečia ir juos. Bet yra, ir jeigu jie patys to nepasakė, kurie tai gal sako, jau pas šitą, tai neįsit, tikrai. Ne. Taip, yra tokių. Ar tu bandai juos perkalbėti, arba aš daug susitikim, pakalbėkim, užkaskim karo kirvį? Ne. Aš niekada neiškasiau to karo kirvio. Aš manau, kad politikas turi suprasti, kad tam jis ten ir eina, kad būtų matomas ir kad apie jo darbus, jo kalbas būtų, žurnalistai turėtų ką veikti. Juoba, kad mano toks darbas, jeigu aš būčiau žurnalistas, kuris daro apie maisto gaminimą, apie gyvenimo būdą, tada būtų visai kas kita. Bet šiuo atveju, kadangi tai yra informacinė analitinės laidos, tai politikų darbas visą laiką yra svarstomas ir visą laiką komentuojamas. Todėl aš manau, kad jie neturėtų būti tokie, kad mane supykdė ir aš neįsiu pas jį. Tai mes vieni kitiem esam reikalingi, aš turiu galvoje žurnalistus ir politikus. Ir tas ratas apsisuka, šiandien galbūt nelabai patinka, kitą kartą labiau patiks. Todėl man, tiesą pasakius, aš manau, kad yra ir daugiau tokių, bet aš su juo dirbau, už tai galiu šitą pavardę paminėti. Tai yra mano buvęs vadovas, tai yra premjeras Kirkilas tuo metu buvęs, tai yra žmogus, kuris, jis niekada su niekuo nesipyksta. Jisai visada, taip jį kritikuoja, taip jis gauna pylos, bet jisai niekada nepasako, aš neisiu pas tą žurnalistą, aš su juo nekalbėsiu, nes jisai mane maždaug užgavo, mane neteisingai pakritikavo. Net jeigu ir iš tiesų tai buvo neteisingai. Aš manau, kad toks politikas ir turėtų būti. Man sunkiai suvokiama, kodėl žmogus neina, jeigu jį pakritikavo arba dar dėl kažkokių priežasčių. Aš irgi, pavyzdžiui, yra tokių žmonių, kurie apie mane blogai galvoja arba blogai šneka, bet tai nereiškia, kad aš turiu spjaudyti jo pusę, neduoti jam rankos, nesisveikinti. Kažkaip man atrodo, šitam pasauliui tiek nedaug to laiko ir dabar dar susipykti su visais. Turiu klausimą tau tiesiai į tavo gražią kaktą. Ar per savo žurnalistinę karjerą tu kada nors buvai sulaukusi pasiūlymą, pavyzdžiui, kyšiui? Arba sakysi, kas nors norėjo papirkti tavo palankumą? Ne, taip nebuvo pasakyta, kad aš tau siūlau tokią sumą ir todėl tu padaryk kažką. Taip nėra buvę. Niekada. Na, tam lygiai taip tiesiog gal niekada nesiūlau. Nežinau, man nesiūlė. Bet yra buvę taip, kad gal tu galėtum padaryti va, tokią ir tokią temą, tokį ir tokį pokalbį. Taip yra buvę. Ir šiuo atveju aš suprantu, kai žmonės pasiūlo temą, tai viskas gerai, čia nieko bloga. Bet kai tas asmuo susipyksta su kažkuo iš žurnalistų, ar kažkurioj ten televizijoje, radio ar laikraštį, ir tada kreipiasi į mane, kad aš neva taip kažkaip jį reabilituočiau. Tai keletas tokių pasiūlymų buvo, bet tam užtektų vienos rankos pirštų. Gerai, tada dar vienas klausimas. Dirbant televizijoje, iš televizijos valdžios,
Dažnai būna nurodymų, kad, sakysim, tą reiktų timtelti, o to, pavyzdžiui, to mes iš viso ignoruojame. Ne, nedažnai. Nedažnai. Tai yra buvę, bet... Bet visai vienos rankos pirštų užtektų. Ir aš negalėčiau pasakyti, kad tai buvo absoliučiai kažkoks įsakymas. Tai buvo tiesiog toks draugiškas pastebėjimas, gal pavadinkim taip. Taip. Ir tai nereiškia, kad tu turi pakviesti tą, nekviesti to. Tai buvo toks tiesiog pastebėjimas. Gerai, Nemira Pumprickaitė Žinių radijo studijoje. Po pertraukėlės mes grįžtame į dar vieną akimirką su ja. Marijonas kviečia. Žurnalistė Nemira Pumprickaitė Žinių radijo studijoje, žmogus, kuris dirbo daugybėje televizijų, praktiškai perėjo kartu su nepriklausomo Lietuvos televizija per visą atgautos nepriklausomybės laikotarpį. Kaip tu manai, Nemira, ar labai siaubingai įpūdį mus nugravitavo mūsų televizijos? Ar tu jauti nepasitenkinimą žiūrėdama jas? Ar tu kartais idealizuoji praeities televizijas ir manai, kad kažkas ten buvo geriau? Aš visiškai neidealizuoju praeities. Ir man labai baisiai atrodo tie žmonės, kurie sako, kad žinai, mūsų laikais tai buvo gyvenimas, o dabar tai jau... Na taip, mes to bijome, bet kartais mums natūraliai taip gaunasi, mes atrodo, kad... Nostalgija savo jaunystėje greičiau tai. Laikams. Ne, aš nesakau, kad praeitie televizija buvo gera, atvirkščiai, jinai buvo ganėtinai nuobodi ir tuo metu, kai buvo viena, apskritai niekas jai ten nesipriešino, tai tuo metu sukurta Litpolinter ir TV3 tuo metu jau buvo kažkokios užuomazgos, paskui LNK išaugusi, tai buvo didelis toks kažkoks argumentas pasipriešinti tai nuobodžiai tuometiniai vieninteliai televizijai. Bet dabar, aišku, pasirinkimas yra didelis. Ar, jeigu tu klausi, ar man patinka tai, ką rodo... Gerai, sakysim, jeigu tu būtum diktatorė, jeigu būtum tokia Dalia Grybauskaitė, bet turėtum dar daugiau galių. Tai žiauriai daug, 15 kartų daugiau galių. Kurias tai laidas, pavyzdžiui, panaikintum? Būčiau diktatorė ar būčiau prezidentė, nelabai supratau, ką tu prezidentė, diktatorė, šiaip. Kokias laidas tu, pavyzdžiui, panaikintum? Ne, aš taip negaliu pasakyti. Vis tiek žmonės kuria tas laidas. Aš tikrai turiu savo nuomonę. Nu, kokia tu tolerantiška tu turi. Bet aš negaliu, juk žmonės tas laidas kuria. Jie įdeda, aš įsivaizduoju, ten savo širdį, laiką, sumanimus. Kažkas jas žiūri, nes jeigu jų nežiūrėtų, tai jų niekas nekurtų. Ir dabar ne, aš tai kad atsisėsiu pasakysiu. Narkotikus irgi vartoja, kažkas vadinasi. Bet narkotikai yra blogai, o televizija niekam nesugadinta, nei sveikatos, nei atima tos sveikatos, nei gyvybės neatima. Tai yra. Taip, tai yra, mano supratimu, dauguma laidų nepadeda žiūrovams kažką sužinoti naujo, kažkokios informacijos nesuteikia, jų netobulina tų žmonių. Tokių laidų tiesiog nereikia. Bet jau tu man atleisk, aš tikrai jų nenoriu vardinti ir tikrai nepasakyčiau, kad aš jas noriu uždaryti, nes jeigu jas kažkas daro ir kažkas jie žiūri, tai vadinasi, kažkam jų reikia. Aš suprantu, bet žinai, aš kažkada skaičiau tavo interviu ir tu sakei, vėlgi, apie darbas, sakysim, su politikais, tu sakėjai iš esmės, kad tenai labai dažnai jaučiasi, kad politikai rūpinasi iš esmės savo reikalais, savo partijos reikalais, bet tokio valstybingumo, tokio valstybiško požiūrio, šiaip, kad sakysim, rūpinusi valstybė, kuri turėtų jų būti tiesioginė pareiga, nėra. Kalbant apie televizijas, sakysim, ar galima sakyti, kad tai yra tas pats? Sakysim, dažnai televizija net neturi arba nejaučia tokio poreikio, kad jie, sakysim, yra ne tik tai pramogų gamintojai, bet ir švietėjai. Kažkuria prasme. Tai aš manau, kad arba jie nejaučia, arba jie kitaip supranta tą savo švietėjišką požiūrį. Galbūt jiems atrodo, kad tai yra švietėjiška. Aš nežinau, kaip tą reikėtų klausti jų pačių, tų televizijų, nežinau, vadovų ir kūrėjų, kurie ten dirba. Bet žiūrint iš šalies, mano požiūris, tai yra, kad tai iš tiesų toks įspūdis susidaro, kad ten nėra tokios misijos. Ten yra misija. Žinai, yra toks Merfio dėsnis. Niekada neklausykite, kas apie ką kalba, nes vis tiek visi galvoja apie pinigus. Tai šiuo atveju, man atrodo, šiuo atveju yra čia tas pats. Jeigu kažkas žiūri, vadinasi, ten galima parduoti reklamą. Jeigu galima parduoti reklamą, galima uždirbti. Komercinės televizijos deja gyvena iš to. Ir matyti, todėl jos tas laidas ir daro. Tai apie kažkokį švietėjiškumą. O švietėjiškumas
toli gražu ne visiems reikalingas. Beje, tu pacitavai Merfį ir aš dabar prisiminiau, kad tu praktiškai kiekvieną savo laidą dabar LRT baigi ten kažkokia tai citata. Ar tu jas esi išsirašiusi iš savo mėgstamų knygučių jaunystėje, ar tu dabar jas tiesiog googlini? Labai įvairiai. Jaunystėje tai tikrai nesu išsirašiusi, bet aš, jeigu aš pagaunu kažkokią, tarkim, skaitydama knygą, kažkokią frazę, kuri man atrodo verta dėmesio, aš užsirašau, tikrai užsirašau. Bet daugybė yra ir tokių, kurias randu internete, nes kitą kartą viena atsigamina, o šita čia tiktų, o kita tiesiog reikalauja to meto, tai tada reikia paieškoti tokios, bet tai nereiškia, kad aš labai jau ten visą laiką turiu ją įdėti tą frazę. Tiesiog taip atsitiko, kad aš jau ne iš vieno žmogaus išgirdau, kai jisai sako, aš laukiu pabaigos. Toks įspūdis, kad galėtum tos laidos nedaryti, bet būtinai pabaigą padaryk. Tai dabar aš kaip ir neturiu pasirinkimo. O dar yra tokių, kurie sako, aš net užsirašinėju. Tai dabar ir taip, ir tai yra, aš to galiu pasakyti, netgi pasididžiuodama galiu pasakyti, kad tai yra žinomi žmonės visuomenėje ir tai yra ne šiaip savo kažkaip... Tu keiti gyvenimus, tu tarsi kunigas. Ne, taip nereikia sakyti, bet man buvo smagu tą išgirsti. Tai dabar aš kažkaip ir lyg ir tokia esu šiek tiek įpareigota. Gerai, turiu dar vieną klausimą. Dar kažkokį tai interviu tavo skaičiau ir tu sakei, kad esi labai nepakanti kvailiams arba kvailumui arba kvailybėje ir taip toliau. Ir tą dažną žmogų, ko gero, išmuša tai iš vėžių. Vėl grįžtant paskutinį kartą, sakysim, prie politikų. Kaip dažnai jie tave išmuždavo iš vėžių? Kitaip sakant, pasakysiu grubiau, koks procentas tarp politikų iš tikrųjų yra kvaili? Tu daug mano interviu esi skaitęs, o aš taip retai užduodu. Aš ruošiausi laidai, aš noriu padaryti įspūdį. Žinai kaip, kažkaip negali užgauti žmogaus, kad jisai jau yra... Pasakyk nors kartą, kaip visiškai... nėra, kuri kalba tet-a-tet, o ne eterija. Bet aš kalbu šį kartą eterija, dėja. Žinai, man regis, kad ne taip svarbu, ar jisai yra politikas, ar jisai yra ne politikas. Kvailių šitam pasaulyje yra gerokai daugiau negu protingų žmonių. Tai netgi ne aš pasakiau, tai pasakė kažkoks iš tų sentencijų autorių, kad jų tikrai yra žymiai daugiau. Ir lygiai taip pat, kad mes su amžiumi, mes lyg ir turėtumėm protingėti, bet deja taip toli gražu neatsitinka. Todėl mes įgaunam daugiau patirties, bet kad proto, gink dieve, nereikėtų taip galvoti, nes ne visada taip atsitinka. Todėl visai nesvarbu, ar jie politikai, ar jie tokie, kaip mes su tavimi. Kvailių visur yra. Ir jie deja, bet visada rėkia garsiai, yra matomi ir gan dažnai sugeba tą savo nuomonę iškišti į viešumą. Tai tie, kurie garsiai rėkia, nebūtinai turi būti protingi. Gerai, laidai baigiantis, palieskime tą temą, su kuria aš tave užknisau vienose vestuvėse, kur susitiko pabėgėlių tema. Dažnai liečiama tavo laidose dabar ir tu pasakai prieš laidą, kad labai džiaugiesi, kad tu turi pakankamai laiko ją analizuoti, išgvildenti iš įvairių pusių. Tavo požiūris, nesakysim kategoriškai, kurią tu pusę palaikai? Aš palaikau tą pusę, kad pabėgėlius reikia priimti. Aš esu tos nuomonės. Ir mane labai, man tiesiog nesuvokiama, kaip gali žmonės, protingi žmonės sakyti, tie, kurie sako, kad pabėgėlius reikia priimti, tai vežkim juos pirmiausiai į jų namus. Juk ne apie tai kalba. Kalba apie tai, kad mes visai neseniai buvom tokie patys okupuoti, pagalbos prašytojai, ir dabar mes esam visą laik pagalbos prašytojai. Ir šiek tiek prakutę mes pradedam rėkti, kad nebereikia priimti tų žmonių, kurie neva čia važiuoja pas mus plaukia į Europą tik teroristai, jauni vyrai, kurie visiškai nenori dirbti, o nori čia gerai gyventi. Bet kai pamatai tą motiną, kuris susidedina 4 mažamečius vaikus ir vieną dar kūdikį, sėda į valtelę kontrabandininkų su už 20 eurų. Taip, bet problema, kad mes matom ne tik tai motiną su vaikais. Tai, bet jauni žmonės irgi nori gyventi. Vyru visi nekenčia, vyru niekas. Bet jie irgi nori gyventi ir jie turi tokią teisę gyventi. Ir jie, kai pamatai, kas ten dedasi toj šaly, kaip ten viskas griūva, kaip ten yra žudomi žmonės, tai kodėl tas jaunas žmogus ten turi sėdėti? Jis nori gyventi ir jis plaukia į tą gyvenimą. Jisai nori tiesiog turėti kažkokią laisvę, kažkokį užtikrintumą ir svarbiausia, jisai turi teisę gyventi, nes jis gimė jau vieną kartą gyvenime. Juk mūsų pabėgėliai po karo antrojo pasaulinio, juk jie irgi bėgo iš Lietuvos jauni žmonės. Visiškai jauni su šeimomis bėgo. Tam, kad, nes jie, jeigu būtų likę čia, jie būtų arba
nužudyti čia, arba išėję į miškus ir žuvę, arba išvežti į Sibirą, kas nori būtų su jais atsitikę. Ir jie jauni irgi bėgo. Kodėl mes apie tai nepagalvojom? Jaunas žmogus taip pat turi teisę gyventi. Tu taip aistringai kalbi, tau labai svarbi ta tema. Tiesiog šita tema dabar yra labai aktuali ir mes apie tai darom daug laidų, beveik visos informacinės laidos apie tai prasideda. Aš irgi apie tai darau ir aš kažkaip negaliu stovėti visiškai nuo šaly. Ar tau, sakysim, iš viso jaudina tas faktas, kad, sakysim, Europa gali tapti kada nors musulmoniška? Tikrai jinai tokia netaps. Jeigu jinai turi tokią galimybę, ar tave jaudina, kad tai įvyktų? Aš nenorėčiau, kad Europa taptų tik tai musulmoniška. Gerai, čia Nemira Pumperickaitė, jinai buvo žinių radijo studijoje. Ačiū, aš Marijus Mikutavičius, susitiksim kitą kartą. Geros dienos, geros laimės, būkit geri vieni kitiems, iki. Čia žinių radijas. Likite su mumis.